nesigrėžiau. Tai kai sužinojau, kad yra man vėžys, aš pirma negalvau, nežinojau, kas tas yra leukemija, tai galvojau, kad tiesiog kažkas ir greit važiuosim namo, bet paskui man pasakė, kad vėžys ir tada, nu taip, šokas. Liūdniausia buvo, kad plaukų neteksiu, bet dabar tai jau atausia plaukai, man visai patiko būti plikai. Ir nu, dabar jau pasveikau, šiandien atvažiavom į Vilnių pasidaryti kraujo tyrimo ir susitikom su fondo komanda ir su Skaiste ir padėjo jai įsirinkti daug rūbų man labai. Tai norėjau aš dovanų čekio arba tiesiog nu, kažką rūbų nusipirkti iš Sportlandą arba nu, iš kažkur tiesiog. Tai labai patiko, nu, aš taip galvoju, kai ėmiau tos rūbus, galvoju, taip, ar galima tą, ar tą galima ir tipo... Bet nu, pasiėmiau, ką labai norėjau ir svajojau apie tą. Šiandieną buvo tokia man labai įdomi diena. Šiandien yra mano gimtadienis ir kai gavau pasiūlymą išpildyti vienos mergaitės svajonę ir jai padėti apsipirkti, buvau ganėtinai nustebinta. Ir aš manau, mums šiandien labai puikiai pavyko. Buvom atsipalaidavę, iš karto su Gerda įvyko stiprus ryšys, nes nežinau kodėl. Mes abi juokiamės, aš viską, kas rodžiau, jai patiko, nes aš šiek tiek ir domiuosi paauglių madomis. Norėčiau Gerdai palinkėti išlikti tokiai, kokia yra. Ji man labai kažkaip, dabar aš nekur grūdinuos, mane priminė mažytę, kur aš visą laiką turėjau charakterį, ne visiems patikau, bet vis tiek pasiekiau visko, ko norėjau. Tai aš Gerdai linkiu išlikti tokiai, kokia aš ją šiandien pažinau. Mes jau esam draugės Instagrame, aš matysiu, kaip ji bręsta ir auga ir siekia savo svajonių ir aišku sveiksta. Tai aš jai noriu palinkėti sveikatos, kaip ir sakiau šiandieną tau Gerda, daug apsikabinimų ir ką, tikrų draugų šalia, kad palaikytų, kai būna liūdna ir kai džiaugtus, kai yra gera. Tai va, tai buvo labai geras laikas ir aš labai džiaugiuosi, kad galėjau šiandien šitą dieną, šitą rytą skirti šiam darbui ir kviečiu visus savanoriauti ir likti nebeingiams. Noriu palinkėti, kad svajokit ir tikrai svajonės pildosi ir nu, sėkmės jums, viskas bus gerai. Tai labai ačiū Rimanto Kokieno fondui ir Skaisti, kad padėjo įsirinkti rūbų ir nupirko ir jo.